Mamma mia, kokie ožiai. Sakytų taip tikriausiai ne viena mama. Taigi šiandien tema apie tuos baisiuosius visų mamų didžiausią baubą ožius. Kaip su jais tvarkytis, kaip juos atpažinti ir kaip susidraugauti. Visos mamos tikriausiai svajoja apie ramius vaikus, apie vaikus be ožiukų. Ar iš vis yra įmanoma to pasiekti kažkaip? Iš tikrųjų, vaikučiam nuo metų iki 4 metų yra tas laikotarpis, kada jie save atranda kaip save, savo aš atskirų žmonės. Ir kai mes kažko vaikui, pavyzdžiui, neleidžiam, tai čia viena priežastis, dėl ko gali kilti tie vadinamieji ožiukai. Tai iš karto vaikas tiesiog turi nepatenkintą poreikį, dėl kurio iš tikrųjų jam kyla natūralus pyktis. Ir tas pyktis pereiti gali ne tik į paprastą ten patrepsėjimą kojytėm, o iš tikrųjų tokį verkimą, griuvimą ant žemės. Dabar tada taip. Griuvimas ant žemės, kaip jo išvengti, kaip į jį reikėtų reaguoti. Kritiniai toj situacijoje, kada jau mes tą turim, tai iš tikrųjų suprasti, kad tai yra natūralu, nieko blogo čia su mano vaiku nevyksta, kad taip daro visi vaikučiai. Ir jeigu nukris, kas? Aš turiu reaguoti svarbiausia ramiai. Nes jeigu aš pradėsiu pati kažkaip panikuoti kaip mama, tai mano vaikas pajus mano nerimą ir paniką ir jisai dar labiau, dar rutuliuosis į didesnį erzelinę. Labai būtų gerai, kad mes tiesiog pasilenkiam prie vaikučio, jeigu jis ten ar sėdi, ar guli. Bandom pasakyti, aš matau, kad tu, pavyzdžiui, piksti arba kad tu dabar nusiminiai ir tu turi nusiraminti ir aš palauksiu, kol tu nurims. Žodžių turi būti kuo mažiau, nes maži vaikai mūsų ilgų išvedžiojimų niekaip nesupranta. Kuo daugiau tokių atvejų bus, kada mes ramiai sureaguosime į vaikučio tos vadinamosius ožiukus, tuo iš tikrųjų jam jo mažesnis noras kils tai kartoti ir kartoti, nes matys, kad jis tiesiog nepasiekė to, ko jisai nori. Gali ožiukai kilti iš tikrųjų dėl to, kad, pavyzdžiui, jis kažko negauna, ar nieko negali gauti. Būna kažkoks, ir parduotuviai kažką paima, mes sakom padėk ir, iš tikrųjų nepadeda, ir vėl gali išsivystyti kažkoks konfliktėlis. Kitas dalykas yra iš tikrųjų, kad kada vaikutis, pavyzdžiui, trūksta tikrai realaus dėmesio. Mes, pavyzdžiui, sėdėm su draugiam, kažkokią kavitę geriam, ne? Ir mes, pavyzdžiui, kažkaip įprantam ir mums irgi kartais pasidaro kaip toks zirzimėlis ausyse, bet labai nereaguojam. Ir kas tada? Ir tada vaikučių po kurio laiko, pavyzdžiui, po valandos, tikrai kils normalus nepasitenkinimas, nes tikrai jisai negauna natūralaus dėmesio, kurio jisai turi gauti, ar ne? Tai kartais mes tiesiog neatsižvelgiam, kad būna reikalinga vaikam yra dienotvarkė. Ir tas toks iš tikrųjų rutina ir disciplina. Ir jeigu mes to nesilaikom pakankamai dažnai, ta prasme, arba jeigu jau mes kažkokią dieną būna labai išblaškyta, reikia pasižiūrėti, gal tiesiog pervargo jis, ar ne, arba natūraliai galbūt neprivalgė, ar vaikas yra pailsėjęs, ar nėra alkanas. Ir ar iš tikrųjų galbūt tas dėmesys jau mūsų kažkur tikrai labai toli buvo. Labai senai nebuvo duotas taip, vaikų. Taip, reikia suvokti, kad mes visi turim savo kažkokią nuosavybę. Vaikas irgi turi savo daiktus, ar ne? Ir mes suaugę irgi savo daiktais ne visą laiką su kitais norim dalintis, taip. Bet mes suaugę galim tiesiog logišku protu pamastyti ir pasidalinti. O vaikui iš tikrųjų taip neatrodo, jeigu jis turi kažkokią savo mėgstamą žaislą ir čia staiga pribėga kitas vaikas ten smėlio dėžėje ir grobė ir mamytė sako, ne, tu vis tiek turi dalintis ir kyla toks kaip ir konfliktėlis. Ir tai yra, reikia suprasti, kad normalu, kad jisai gali nenorėti dalintis ir normalu pasakyti, jeigu tu nenori duoti, tai tiek to šį kartą nenori, gal kitą kartą norėsi, pasidalinsi. Dalintis yra gražu, bet tikrai jokiais būdais neversti. Irgi kartais būna, kad atrodo vyresnieji viską turi duoti jaunesniem, bet iš tikrųjų ne, labai būtų gerai suprasti, kad taip, kai kurie galbūt žaislai yra bendri ar ne, bet iš tikrųjų tikrai dalis žaislų turi būti tik vieno vaiko ir dalis tik kito. Ir jeigu nori, jie tai žaislais pasidalina su broliu ir su sese, o jeigu nori, nepasidalina. Šeimoje, vat mama ir tėtis būtinai tariasi tarpusavį, kokie dalykai auklėjant vaikus mums yra svarbus. Tariasi tada, kai vaikai negirdi, jeigu jau mes kažkokį elgesio pokytį norim turėti vaikučių, ar ne, tai būtinai nuosekliai to laikomės. Paskui kitas dalykas, kad mes tą taisyklę įdiegiam ne per kokį pyktį, o tiesiog pagal normalų draugišką aiškinimą ir kantrybę tokią, ar ne, nes tai labiau atsiperka, nes jeigu mes eisim į elgesio pokytį su pykčiu, vaikui labai bus toks neigiamas jausmas ir jis norės prieštarauti.
pasitikėti savimi visus svarbiausia, tikėti, kad aš esu geriausia mama savo vaikui ir tikrai galiu ją auklėti taip, kaip man atrodo teisinga. Ir tada su tokia meile, kantrybė iš tikrųjų ir ramybė dar kas yra svarbu, tiesiog tą daryti. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki greito kito pasimatymo, susitiksime kitoj Mama Mia laidoj. Ate!